Labas rytas. Buvau pradėjus bandyti vloginti jau prieš porą dienų, bet tada buvo labai gera nuotaika. Vlogą, tarsi. Gerai, tai šios dienos planelis yra šioks toks. Tai visų pirma, aš dar tokia rytinė visą, nors jau tokia pusę valandas, jau kokį relaxing morning music klausau. Arbatytė. Ir tokią noriu pasidaryti kaip ir fotosesiją su tiuka ant kalno, mes taip vadinam, helovininį. Tai turim moliūgėlį. Nu, jis toks kažkaip, man atrodo, mažas akis, reiks dar biškį jam atverti akelis. Tai va tą fotosesiją pasidarysim, dabar yra apie 12. Nu, tai iki 2 būtų gerai jau turėti nuotraukytės, biškį taip apsiraminti. Šiek tiek apsimėti daiktus, susitvarkyti, nes aš jau nebegaliu į tą stalą žiūrėti. Nu, atrodo, laidotuvės. Pažiūrėkit, ta žvakė. Tie daiktai išmėtyti. Ir dar ties šituo kaip ir nesibaigė, kad aš tipo fotosesiją turėsiu. Dabargi, nu, nežinau, paskelbtas, nepaskelbtas tas karantinas, bet, nu, griežtai žodžiu viskas. Ir aš dar turiu šiam fotkinimą grupėje žmonių renginukė, bet vaikų renginėje. Tai gal, nu, nieko, nu, tiesiog, aš jau viskas, jau žinokit, noriu būti namuose, man jau, kaip ir visiems yra, aš esu įbauginta. Labai nenorėčiau sirgti, nenorėčiau būti nešiotoje viruso, tai vat, tai ir dar turiu kitą savaitę tokį fotkinimo studijoje, nu, nežinau, yra tikimybė, kad aš sakysiu sorry, karantinas man širdį ir aplink mane. Tai gerai, einam arbatos daryti, susitvarkysiu aš tą stalą, nes mane jis iš proto kažkodėl veda, nors niekad manęs nėra nieks vedę. Gerai. Klausau nuostabios muzikos, labai rekomend. Ir, o čia yra, žinokit, mano gyvenimo moto. Kas nesupranta angliškai, tai kūrybiniai protai yra, nu, retai tvarkingi. Angliškai geriau skamba. Tai va, bandau tą salą susitvarkyti, čia jau. Galiu pasakyti, realiai atrodo švariau negu kad per video. Ir šitas blemba dalykas, aš nežinau, jisai man dulkių kaupės. Žodž, čia buvo principas tas, kad va man šnekėjimui, tipo, jeigu laivas daryčiau, dabar, kada aš paskutinį atkartą tą laivą dariu, ar aš iš vis dar darysiu, pažiūrėkit, kiek dulkių. Dulkių rinkimai. Na, žodž, tai nežinau, gal jis vėl neopais iš viso, nežinau. Nes, nu, pažiūrėkit, kam ties dulkių rinkimas. Aš dar kai retai tas dulkės noriu nusivalyti. O čia mano draugelis, bet jam trūksta, aš sakyčiau, kodėl čia pilna burna, jė, tufu, nevala. Jam trūksta didesnių akių, ne? Kažkaip ta burna didelė, o akis sąlyginai prie burnos mažos, tai aš galvau jas padidinti. Bet gal, bet gal didinti ją pačią kažkaip, ką aš žinau, ar valiau jas daryti, bet tokios, nu, erdvės, o jėzau, labą dieną. Erdvės kažkaip per daug čia, žandinės. Verdu košę, o mano jaunuolis jau laukia, mes, žodžiu, valgom šitą košę ir dalinamės ją. Aš pavalgau, kiek jau man reikia, ir tada mažajam nešutą aš jį parodys, kaip jis atrodo. Čia mano mažasis, jisai taip laukia košės. That's my breakfast in the morning. And that's me. Nu, dieve, priceless man ta nuotrauka. Nežinau, matėt, nematėt. Vakar pasidariau. Kas dien pasižiūriu, kaip man atsisekas ir labai sunkiai sekas. Čia šiaip tokio nedėčiau be galvos, bet patestavau kitą, žodžiu, uždėt variantą. Be galvos biški daugiau peržiūrų, 6. Čia kem 5. Ir šiam 9. Šitų rubelių kainos kem eurų visų, bet, nu, atrodo, o pačiu Lietuvoj daug, bet, nu, ne Lietuvos rinkai ir tuo labiau brangus darbas ir siūlai, nu, tai taip va ir gaunas. Tai žodžiu, nu, nėra kad labai lengva čia kažką parduoti, nes dar nieko nepardaviau ir išleidau apie
8 eurus ant reklamų. Šituos mėgstinukus šuniuką mano mama mezga. Ir toks įdomus dalykas, kad aš ne... Iš pradžių bandžiau be reklamos, be jokių ten adsų, tam etsi, bet tada žiūriu visiškai nieko. Ir tada pagalvoju, reklamas reikia nusipirkti, bet su tom reklamą aš biškai jų nenorėjau ne dėl to, kad jeigu atsiras du užsakymai vienu momentu, nu tas irgi negerai, nes mama sakė, kad apie kiek tenai. Daugiau negu pusę savaitės lyg ir reikia vienam rubelį padaryti. Tai aš tiesiog nenorėčiau, kad būtų faina, kad tų užsakymų per visą laiką būtų kokie, ką žinau, 5 gal, nežinau. Nes, nu, yra norma, kiek yra smagu padaryti, kiek apsimoka padaryti. Nu, tas apsimoka, kad tu, nu, nebūtų, va čia, oi, čia kažkiek gauni pinigų, bet, nu, visą laisvą laiką atiduoja, tai. Dar domūtė man parekomendavo šitą kanalą YouTube'ai vlogų, tai reiks pasižiūrėti kažkada, kai neturėsiu ką veikti. Ir dar tokia viena buvo moteris. Ja, man neprisimenu dabar jos vardą. Nu, žodžiu. Tai va, reikės šitą panagrinėti. Nežinau, man patinka keistas tetas žiūrėti. O šita, kaip supratau, labai keista. Nu, jinai net Facebook'o grupę turi ar kažkas tokio. Po biškį ruošiuos, galvoju, ką rengtis, kaip, ką dėtis, kokio objektyvą imti į laukus. Eisim pas sutiuką pasifotkinti. A, ne tuka? Atrodo, jam depresija. Kai ta tuko nėra, jam depresija. Čia biškį nusidraskiau kažką. Dar turėjau klausimą, bet galvoju, vėliau paklausiu, bet užmiršiu vėliau. Buvau prifilmavus, tada, kai jau ir dingau, buvau dar filmavus Nidoj vlogą. Ar jį reikėtų įdėti? Jisai poilgis bus, bet šnidas... Nebuvo man svaina tada. Na, tokia keista nuotaika buvo. Nu, tai va, aš turėčiau dar Nidoj vlogą. Jis vis tiek įdomesnis tikriausiai, negu ką aš čia dienom vykiu. Ir va, dabar... Reguosiu dabar objektyvą. Ir man šitas, aš negaliu. Jisai toks gražus, ane? Atrodo labai rimtas, brangus. Toks blemba kino objektyvas. Palyginu su tuo. Nu, kas čia? Nu. Toks mažiukas palyginus su šituo. Tai šito mes realiai net nesam niekad turbūt naudoja. Aš bent tikrai niekam nesunaudojus. Jisai yra kaip ir pigus, nieko gera iš jo. Ir aš draugui visakau, kad bliam, noriu išbandyti šitą toks fainas, nu jis gražus, vis tiek kažką gerą daro. Šviesus objektyvas, 1.5 F-as. Nu, tai yra... F-as žodžiu duoda, kuo mažesnis skaičius čia, nu 1.2 jau tikriausiai mažiausias mano gyvenime matytas. Pavyzdžiui, šitas yra 1.4, bet jisai naujas objektyvas. Tai vien, nu, tas mažas F-as, va, tie pirmi skaičiukai, daro blūrą visų pirma, bokė, nu visi svaigsta dėl to blūro. O jezau, jo, pšik, mat, koks blūras, kaip gražu, kaip profesionalu. Lyg tai turėtų kažką bendro su profesionalumu. Nu, žodžiu. Tai buvo vienintelis šviesiausias objektyvas, kitas mažiausias skaičių turėtintis buvo 1.8, tai šito taip niekad ir neišbandžiau. Norėčiau kažkada. Ai, o jo minusas, kad jisai pats nefokusuoja. Reikia va su šitais, jezu, kokie aštru, žinokit, skauda. Va, šitaip visai nusistatyt, kiek tau reikia, ko, nu, jis labiau filmavimui. Tai niekad neteko ir naudot. Jis pigus, kaip supratau. Bet jis gražus. Jisai, jeigu reikėtų man nusifotkinti su objektyvu, va, pirmas objektas, su kurio fotkinčiaus. O dabartinis milimukas yra 85 mm. 85, ne? Nežinau, nematau skaičių. Sigmuks. Simukas. Bet dabar mums Sigmukas netiks, nes jisai yra netoka man reikia žodžių. Ir... My forever love. Daug kas klausė, kokį objektyvą Jėzau, kokią netvarką reikia užremti jūs, uždegti visą vaizdą, kad nematytumėt netvarkės. Jeigu reikėtų rinktis vieną objektyvą, aš esu daugybę kartų sakius artimoje aplinkoje, hebrai, jeigu reikėtų vieną rinktis objektyvą ir rekomenduoti kitiem, tai būtų 2.8, 7. Nu, kažkas tam, 24, ten 7, 7, 7, 8, ką aš žinau, va tokia.
tam diapazone. O čia F-as, apie kurį ką tik kalbėjom, kur sakiau, kad dabar mano šviesiausias 1,4. Tai čia yra 2,8, dvigubai. Du didesnis skaičius. Tai, nu, blariuko ten nelabai. Ten jau biški reikėjo taip su žiburiu pasišviesti. Kur tas blariukas, kur čia tas profesionalumas? Tai reikingas tas dalykas, kad praktiškai visas vestuvės atfotkinau su juo šio sezono. Praktiškai visas. Atiduodavau gal apie 10 nuotraukų dar su plačiu darytas. Nu, bet tas platus, jisai, mano platus yra ne full frame'as. Blemba, žinokit, tos nuotraukos, nu, nėra labai geros dar, ypač kai yra juoda ir, ta prasme, labai tamsi šalia ir balta ir tenai, ta prasme, kaip su telefonu fotkinta. Bet geriau tokios nuotraukos negu nieko, kai aš dar jas spalvom gražiai padarau, tai klientas, nu, nemato problemos. Ir aš manau, nu, iš tikrųjų, daugiau geriau va tokios negu nieko. Aš be to labai pigiai fotkinau va šiemet. Kitais metais irgi pigiai, manau, darysiu. Nes, nu, šit cheap. Ką aš čia dar norėjau sakyti. Tai va, šitas yra best of the bests. Ir buvo tokių momentų, nu, auksinė fotografo taisyklė vestuvėse. Tau reikia 2 fotikų, no matter what. Tai buvo taip, kad aš būčiau tik tai su vienu fotiku, su šito objektyvu, na ir atfotkinau visas vestuvės. Jisai amazing yra dalykas. 28-75 pas mane. Nu, vat, su tuo bluru. Jo nėra pas mane. Nu, pasižiūrėkite, jeigu įdomu nuotraukos pagrinde, vat, senesnės biškiai arba iš vestuvių. Tai bluro kaip ir nėra. Ir aš taip galvoju. Ir aš taip, nu, vis tiek į kitas nuotraukas, kitų fotografų žiūriu. Kas pas mane, ne taip, ko aš nedadarau. Ir tą blūrą bandau rankytėm padaryti kai kuriuose nuotraukas. Nu, atsiprašau, kad tiek apie fotografiją, aš neko, aš aplamai, žinokit, kaip podcasto norėčiau, kaip pavydžiu, dabar visi tos podcastus daro, kaip aš, žinokit, norėčiau. Jopšik mat, labai negražu žodis, neįsivaizduoju, ką reiškia, gal ir gerai, kad aš galėčiau va jį vartot. Tai aš irgi noriu, man reikia išsišnekėti, va, žiūrėkit, 3 minutės. Dabar prakarpyta, bet aš 3 minutės su savim šneku. Nu, va, aš taip pasirašiau, žinokit. Čia yra ne kažkokios kelnės ar timpos. Čia yra tiesiog, kaip jūs vadinat, getras pėtkelnės. Tai va, aš taip, va, va, ir pasilenki, ir čia viskas matos. Bet, kaip sakant, nei pasimatymą einu, o į mišką, į laukus. Tai gal nieka tokia, kad čia aš tokia švietėjiška būsiu, šviesiu. Nu, gal ne šviesiu. Nu, nelabai, nu, nesimato. Kelnes, o ką? Tai va, fotikas, stovo tikro neimu, čia yra šviesos stovas, tai aš jį imu. Pasididinau skylės akių, ne savo akių, tenai tos, kaip jinai, moliugaitės. Užsidėsim čia, prisisuksim. Kas dar? Pasimsiu tiuką, nes tiukai reikia nuotrauką atsinaujant mažučių. Jisai jau kurią dieną sako manyti, kada mes eisim į mišką, man reikia naujų nuotraukų į Instagramą. Tai ką žinau, šiaip aš čia nėra, kad dėl šuns. Ir ne dėl savęs, kažkaip turiu va, laisvo laiko visai nieko nuotaika. Visai nieko nuotaika. Antra valanda man 5 išeiti fotkint. Turim laiko. Tikiuosi, sugyventinis negrįš. Nu, jeigu grįš, tai aš tikiuosi, kad nesu maistu grįš. Nes jisai būna grįžta, nieką nepasakės, aš sako maistą. O va, o jeigu aš dar nebūčiau namus, reikia jam parašyti, kad manis nebus. Gerai, einu aš į laukus, pasimsim tą moliūgą. Biškai ir ką veikti. Nu, gerai, stojamės, einam. Pagaliau kažkur atėjom, nesuprantu, žinokit, kur aš. Labai sunkus man šitas daiktas. Vakar, prisiminiau, kad vakar, ai, ir su tom kaukiam, blemba, aš vienas kaip durniai, nu, vienintelį. Nu, tiuki! Čia per daug kvapų, čia man atrodo, toks yra tas visas laukas. Čia man atrodo, tie nebenamiai, ką žinau, nebenamiai, jie... Būna čia ir garantuotai čia viskas visur priimt. A ne, zuiki. Zuiki. Tai va. Kažkaip reiks pasifotkinti.
Nu, vieną problemą mažiau, šuns nebėra. Tai reiks tik tai šitą parsinešti. Oi, biškiai akis padidinau. Nikau siekingas. Tai va, reikia kažkaip... Rimtai zuika nebėra. Ne tai. Eik tu. O dėl to zuikis. Einam ruoštis, puoštis. Su savo, aš ten su tom giedra. Pagal principą čia nieko neturėtų būti. Be to, šitas švarkelis, švarkas yra iš, kaip jisai dabar vadinasi, lanko pavargo, About You. Tris prekes, sakiau, batus, šitą rūbą ir dar tokį megztinuką, striukytę už gal 7 eurų, pusė kainos čia buvo. Tai batai per dideli, zuiki, nu blemba, šitas erkinėlis mano, mažas. Niu, zuiki. Tai batus gražinau, nes jie man buvo per dideli ir šiaip nesilankstė ties ten, kur koja lankstas. Aš kažkaip galvojau su storesnė koja, kojinė, nu tai su trim storesnėm kojinėm man per dideli buvo. Šiaip aš 40 kartais perku vat su kojinė storesnė, tai va ten buvo 40, tai gražinau. Ir viskas truko. Zuki, ateik čia. Visas tas, žinai, kaip ir užsakymas, 25 užsisakiau, buvo 26 grąžino pinigus už tas siuntas. Tai va ir tik tai šitą, tik tai pasilikau. Jisai kainavo apie 3. Nu blemba, zuiki, ką tu darai? Kas buvo? Ką? Įkando? A ką tu čia pasidarei? Aš nesuprantu tavęs. Nu blin. Einu šunio apžiūrėti, nes neaiškus. Man jisai negaliu. Ne tai. Kai biški toliau paeinu, kažkur toliau fotkintis, tai jisai ateina. Jau žiūri. Erkiuku padarysim tave. Šoksi pas mane? Niu, op, zaiki. Tik pėdkelnes išpirno. Niu, op, padarom op. Parodom žmonėm, kaip tu moki op. Einam tave papotinti. Einam, einam. Friends are still talking about drugs, saying feels like heaven come and feel like us. All my friends are out drinking us dry, staying up till 7, still on a buzz. I wanna taste the honey, it feels like it's real, but it's not true. I wanna taste the honey, but I can't be sure. Now my eyes are bloody. Padarėm kelias nuotraukas. Nu, ne kelias, šiaip nemažai. Neaišku, kas čia gavos. Tas moliūgėlis be galo sunkus. Zuki. Eisim jau namo. Ai, svarbu, man nyčiukai. Po vieną nuotraukykę, bet čia aš dabar sme labai gerbiu tuos, kurie sugeba patys fotkintis, nes tai yra žiauriai sunku. Nebent gal tas remote appsas būtų geresnis, žiauriai šitas lietas. Man atrodo, aš dar dabar telefoną ekraną filmuoju. Ne tai, ateik, eisi namo, pas tėtę. Ai, ir dabar netrodo, bet mano plaukai žiauriai slenka. Ne tai, namo, bet aš nepergyvenu, kad jie slenka, nes gal man taip eit su šituo švarku į fotkinčią dabar šiandien. Aš nepergyvenu dėl slinkimo plaukų, nes aš nu... Aha. Aš noriu, kad jie... Norit pamatyti, kaip šau šauka? Niu. Ojojojojo, šiuki. Nepagavau. Niu. Šiuki, mano mažas. Tiek to vėliau. Vis tiek man reikės nešti moliūgėlį. Tai tiuka bus pririštas. O, gerai, viską susidedam, fotikas yra.
tantelis yra, strypas yra, fotikas, telefonas yra. Su šniuru vaikai nepatogu. Vomonio berniukos, aprengtas. Gražus rubelis, ne? Šiaip jam labai tinka. Mėly bėlė. Jisai turi savo Instagramą, labai aktyvus savo Instagramą dabar. Gerai, varysiu namo. Ne tave nešiu. Šitą šuniuką jau geriau, aš šitą šuniuką nešiu. O tas maliukas apie štumą. 7-8 kg sveria. Nu gal 7, nes išskaptavau vidų. Gerai, einam namo. Geras kaip nenukrenta. Tai parodysiu, ant ko aš čia laikiau. Va, ant šito daikto. Va, čia pasidėjau. Kaip jis man timtels, tą pavadį, kaip tas šniūras timtels man ranką ir man atrodo, maligėlį atsisveikinsim. Einam, einam. Vyko, grįžom, o Jėzau, kaip pavargau, kaip sunkiai nešiu. Oi, maligėlį, maligėlį. Tas laukinis visas laimingas. Jau, baigiai, da nebaigiai. Šiaip labai norėčiau, kad man atšauktų tą fotkinimą, kur turiu už poras valandų varyt. Tokio atveju galėčiau į Kauniuką varyt. Man tiesiog, tavars, nu man tas mašinos sėdėjimas yra amazing dalykas. Ir aš kai neturiu mašinos, ir man kai netenka plamai niekur beveik važiuot, man ir autobusai patinka. Tai va, melskimės, kad atšauktų. Kažkaip... Nežinau, net nepagalvojau apie tai, kad visai nenoriu aš ten fotkinti. Ne tai, kad nenoriu, bet būtent šiandien man. Tam visiška laimės epilepsija. Zuki. Nepasibesk ant kuolo. Nežinau, kaip jūs, bet man kažkaip labai baisu tie... Nu, kur valgyt atneša. Ir aš nenoriu atdaryti durų, kol jie dar yra. Tu pasižiūri pro skilutę. Nu, čia, žinai, be kontaktų. Tai liftę sutikau. Atidariu durį, žiūriu liftę žmogus. Ką čia mes gausim? Šuniuką gausim, mane. Šuniuką altana. Čia nesuprasikas. Padėgė. Pulvytas labai mėgstu gerai. Nu, tyka, žmonėm pasako, jopščiu. Nu, kaip laukinis. Eida čia kažkas. Šitas skanus. Matau už dešrėlių tas skanu. Tada kažkokias sribytės. Nu, baig, gėda man darai. Nu, gėda darai. Nori šito? Kažkai. Nesuprasi. Trinta moliūgų sriuba, bet nu fainas dalykas, panašus į tą nežalios spalvos, tą mamišką sriubą, bet to pačiu ir šiek tiek jaučias to šviežumo. Nu tai man patinka. Tiukai aišku irgi, vis tik tai negauna. Nu jau prisivalgiau, tai žinokit, kaknada, jau žinokit šakės. Aš jau, kadangi po 8 nebevalgau, plus minus, odi, pagalvojau, kad... Daugiau valandų, negu dabar iš tikrųjų yra. Man penktą reikia išėti. Tai yra 3:30. Tai va, pagalvojau daugiau laiko, valandų ir aš gal jau vėluosiu. Biškai išsidėdu. Tai žodžiu, nevalgau po 8. Man geriausias toks variantas mesti svorį. Ir aš pastebėjau, kad šiaip mažesnės porcijas suvalgau. Taip va, dabar jau žinokit priečiau. Šiaip tai nepersivalgau jau kažkaip. Bet šiandien, she's full. Vyriškis mano iškeliavo jau, mano širdėlė verkė, nu aš šiaurį norėjau varyt, nu, man vien tas pasivažinėjimas iki Kauniuko. Nu, tikiuosi, bent geras video gausis. Išsivežė mano valiu, o dieve mano, tik Spotify'ui, kad uždeda tavo nuotrauką profilio iš Facebook'o. Spotify'us, bliam, aš kaip jau albumo... Kaip albumo coveris atrodau. O, dieve mano. Nu, nuostabi tą nuotrauką. Sakykit, ką norit. Gerai, o dabar atsirinksim, pasižiūrėsim, ką galima naudoti iš šios dienos fotosesijos mūsų
parkelyje, miškelyje ir jau po biškį turbūt ruoštis reikės varyti, man irgi jau. Spėkit, kokios, dėl ko šitokia šypsena. Pardavėm mes vieną rubelį, kuris dar nepagamintas ir žmogus neparašė matmenų, tai aš parašiau jam anglišką tekstą. Ne, džiugos tai dėl to, kad pardavėm, bet aš dar draugai voice messages siunčiu, tipo, ar gerai parašiau ir skaitau jai. Dear customer, nemanau, dear friend. Can you measure your dog for me, please? Nu, aš, mano žinios, mano tokios 50-50, aš labai nepasitikiu savo žiniom, nors nebuvo niekad, aš niekad nesimokiau, bet tas mane toks ant 7-to 8-to visą laiką žinios buvo. Nes iš savęs tu turėjau tą tokį bagažą kažkokį vidinį anglų kalbos, bet neinvestavau savęs. Gerai žodžiu, labai džiaugiuosi, nes, nu, kaip rodžiau, tai jie nėra labai pigūs iš Amsterdamo. Tai reiks kažkaip, ką žinau, šilkinį popierių kaip nors gražiai. Tie rubeliai iš tikrųjų žiauriai gražus yra. Ne kiek ant kūno gražiai atrodo, ne, ką aš čia susižadėjau, ne kiek taip numesta kaip žarna gražiai atrodo tas rūbas, bet kiek ant kūno, kaip jie gražiai gula šakės. Tai gerai, reikia man po biškį ruoštis, aš eisiu. Šalta, eisiu fotkint vaikų. Blemba, būsiu su kauke, tegul ir jie būna su kaukėm. Žinot, kaip būna dabar tie visokie video, get ready with me, get in the bed with me, nežinau, ar toks yra. Bet visokie, tipo, get with me, nu kažką jau get with me, nu tai pas mane, žinokit, man atrodo, va šitas video bus get corona with me. Einu į balių, einu ten, kur bus balius vaikų, bet vis tiek. Get corona with me. Kaukytė medžiaginė bus šie šiandien, nes. Klem, aš garantuotai ten visi be kaukų bus. Pray with me. Nežinau, kiek čia manęs girdis, kiek čia manęs matos, aš kažką norėjau sakyti, bet visiškai užmiršau, kokį lietų, kiek mašinų. Home sweet home. Žinot, apie ką visą tą laiką svajojau, kol manęs nebuvo? Šiaip greit apsisukau. Nemoku skaičiuoti, tai nepasakysiu per kiek. Valandą dirbau, 20 minučių jau, 20 minučių atgal jau. Valandą 40. Nu taip, normaliai. Apie šitą zuikį svajojau. Buvom kažkurią dieną. Jėzau, kaip čia visur nešvaru, ne? Saugos. Buvom kažkurią dieną Akre ir draugas sako, ne, Akre, vakar Lidlio, Akre. Kokį švepsą imam, nes švepsui, o Jėzau, švepsui nuolaida buvo. Ir aš sakau, davai imam šitą spalvą, tai sako, nebus kaip fantas. Sakau, ne, čia švepsas. Paragauju, man atrodo, čia yra broliukas ir sesutė su fanta. Tai čia broliukas. Bet gal ne tiek saldus. Man jisai skanesnis netgi. Gerai, einu išgert. Ir montuosim tikriausiai vlogą. Nežinau, ar ką dar vyksiu. 7 vakaro. Pakalbėjome su ta savininkė tos vietos. Kur jau išeini, jaunuolė? Betetės gražau, ne? Jo, ateisi. Pakalbėjom su ta savininkė tos vietos, kur balius buvo ir ten tame ir yra esmė, nu ten ta vieta, kad tipo baliukam, jinai vaikų baliukam. Tai liūdna, kad va tokiom vietom dabar labai sunku, nes nu iki 10 žmonių gali būti šventiai, nu visi patogi. A, jums gal ir kaulinis vaiks atrodo, bet jis ir biškį priaugė svorį ir aš taip džiaugiuosi, jis man toks riebaliukas dabar. Jau pasikepus gausi riebaliuko, ten to balto, ne tik tas raudona mėsytė. Skani mėsytė darais. Tai va, tokios tu atkelės, ką aš dar norėjau pasakyti. Bandžiau prieš tai filmuoti prieš porą dienų, bet man buvo taip liūdna. Negalėjau net sakinio pasakyti. Rišliai. Principė buvo taip, kad vos pabudus pamačiau nuotrauką, savo darytą nuotrauką, ten vienas klient, žodžiu, panelė, kurią fotkinau, įsikėlė.
ir uždėjau savo ten filtriukus. Ir mane tas varo iš proto ir 2 dienos iš eilės tas buvo. Ir jeigu aš pamatau va tokį dalyką, nu, būna džiaugies, oi, kaip čia gražiai gavos, nuotraukos, džiaugies, džiaugies. Ir tada kažkas įsideda su savo tais filtriukais ir man viskas. Aš nebegaliu tą dieną dirbti, nors būnu susiplanavus ir, nu, visiškai. Nu, tarsi, aš tokia labai ramūnas būnu. Tas, nu, siog, liūdna viduje ir nieko nenoriu daryti. Ir dar ką norėjau pasakyti, tai labai laukiu, kad daryčiau vlogmas, nes labai noriu vlogmas daryti. Gal draugas nufilmuos laivus vlogmas. Nu, tai nebūtų, nu, jeigu vlogmas darau, tai kasdieną, bet tarkim, kokiais šeštainiais ar dar kokią dieną daryčiau, blemba, nežinau, va, ar šeštainiais, nu, pasiderinčiau. Laivus daryčiau, kaip gaminu kažkokius kalėdiškus dalykus, maistą. Ir dar viena idėja. Žodžiu, nežinau, kaip jums sekas gyvenime, bet aš pagalvoju, čia ko čia. Aš buvau pagalvojus, kad fainai būtų toks, ne tai, kad dovanėlių keitimasis, bet, nu čia kaip būna ten tie grožio dėžutės, kur nežinai, ką gausiu, tai va dėžutė grožio, bet ne grožio iš manęs. Kažkas tokio, tai aš, nu toks kalėdinis lūknešėlis, sakykim, nuo kokių 20 eurų iki 50 eurų. Nežinau, tai tiesiog jeigu jūs norėtumėt, man tas realiai dalykas neapsimoka, bet jeigu kokie 3 žmonės norėtų, tai man patinka, aš norėčiau tiesiog va, dėl savęs ir dėl jūsų įsveikatą. Jėlau kaip gerą atsigertinu, bet fanta. Jeigu dar žiūrėjote iki šito momento, labai paprašysiu palaikyt, pakomentuoti, nusius draugį močiutį. Gal, ne, gal praskipinkim tą dalį su siuntimais kitiem, bet norėčiau labai, kad palaikintumėt. Ne dėl to, kad jums labai tam patinka arba Jėzų gyventi negalite be šito video, bet jeigu jums tas laikas no big deal, tai man big deal vien dėl to, kad algoritmai kitaip veikia į sulaikinamais videokais. Ką aš žinau, kodėl taip yra, aš nežinau. Tai mano videoka tikrai nebe visiems rodo, kad aš įkėliau. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų susitikimų, nežinau, kada susitiksim, bet manau, kad gal greitai... Arba negreitai gerėte. Ate.